Sveiki visi, aš esu Rugilė iš projekto Išpakuota. Išpakuota tai yra tinklalaidė arba angliškai podcastas apie tvarų gyvenimo būdą ir ekologiją kasdien. Mūsų projekto tikslas yra kalbėti apie klimato kaitą, aplinkosaugą ir ekologiją visiems suprantama kalba ir kuo daugiau žmonių įtraukti į aplinkosauginį diskursą ir paskatinti kuo daugiau žmonių domėtis klimato kaita. Šiandien čia atvykau su jumis pasikalbėti tvarumo tema ir jums pristatyti tvarumo konceptą. Tvarumas, angliškai sustainability, galbūt daugeliu jūsų labiau girdėtas žodis, paprastai tariant, yra veiksmai tausojantys mane, aplinką ir ateities kartas. Kitaip tariant, gyventi tvariai reiškia priimti veiksmus, kas kart pagalvojant, ar mano veiksmai neįkvoja mano planetos resursų, ar nekuria kažkokios tai nereikalingos taršos, ir ar tai, kaip aš elgiuosi, leis ateities kartoms taip pat mėgautis mūsų planeta ir jos teikiamais džiaugsmais bei resursais. Šiose nuotraukose matote, kad dabartinė mūsų planetos situacija nėra tokia džiugi. Dega mūsų mylimiausi ir brangiausi miškai, mūsų bioįvairovė skęsta plastiko taršoje, taip pat dėl sausros kenčiame gėlo vandens stygių, o kitose šalyse net gyventojai patiria badą. Situacija tikrai yra liūdna, todėl norėtųsi įsivaizduoti, kad mes šią problemą išspręsime ir išspręsime ją kuo skubiau. Taigi, šiandien norėdama pakalbėti su jumis apie tvarumą, kviečiu jūs pafantazuoti kartu su manimi, kokioje žemėje gyventume po 100 metų, jei išspręstume visas šias klimato kaitos, plastiko taršos ir kitas problemas. Bet pradžioje pabūkime šiek tiek dabartyje. 2022 metai. Kaipgi atrodo mūsų kasdienybė, kokia aplinka mūsų supa kasdien? Turbūt nepameluosiu pasakydama, kad kiekvienas iš jūsų, jeigu apsižvalgytumėte savo buityje ir aplinkui save, nesunkiai rastumėte labai daug plastiko. Plastiką mes naudojame tiek savo kosmetikai supakuoti, tiek savo maistui, kasdien geriame kavą išsinešimui ir netgi mūsų drabužiai, nemaža dalis jų yra pasiūti iš plastiko. Jeigu pasižiūrėsite į savo drabužio etiketes ir jeigu jūsų sudėtyje yra poliesteris yra plastikas, tiesiog susmulkintas į mažus gabalėlius, vėliau pavirstas siūlais ir taip pasiūti drabužiai. Taigi plastikas yra neišvengiama dabar mūsų kasdienybės dalis. Tačiau labai liūdna, kad plastikas mūsų supa ne tik mūsų kasdienėje aplinkoje, bet ir mūsų gamtoje. Ir kaip matote, šioje nuotraukoje naras plaukiantis vandenyje nesunkiai šiais laikais gali rasti aibę plastiko. Plastiką taip pat randame ne tik vandenyje, bet ir miškuose, pievose. Ir kiekvienas iš mūsų išėjęs pasivaikščioti nesunkiai per kelias sekundes rasite besimėtančius plastikinius vandens buteliukus, šiaudelius ar kavos puodelius. Iš tiesų, kasmet į vandenyną patenka bent 14 milijonų tonų plastiko. Labai liūdna, tačiau mūsų vandenynuose šiuo metu skaičiuojama, kad yra beveik 5,2 trilijonai plastiko dalelių. Taigi plastikas iš esmės yra visur. Jis ne tik yra mūsų gamtoje, bet net ir žmoguje. Plastikas patekęs į vandenį ar kažkur atsidūręs gamtoje pradeda irti. Tam reikia kelių šimtų metų. Tačiau kai jis yra į mažus plastiko gabalėlius, vadinamus mikroplastiku. Mikroplastikas yra sezamo dydžio plastiko gabalėliai, kurie patekę į vandenį tampa mūsų žuvų maistu, o vėliau mes valgome žuvį ir tai tampa netgi mūsų dalimi. Ir šiais laikais mikroplastiką randa netgi naujagimiuose kūdikiuose. Tad kaipgi atrodytų ateitis 2122 metais, kuomet mes išsprendėme plastiko taršos problemą, ir nusprendėme gyventi tvariau. Ateitis nebūtų tokia ir keista ir ganėtinai įgyvendinama. Mes pradėtume vengti vienkartinio plastiko savo kasdienybėje. Pakeistume plastikinius šiaudelius į metalinius šiaudelius, nusipirktume daugkartinę gertuvę ar daugkartinį puodelį kavai. Taip pat ir kosmetiką naudotume nesupakuotą į plastiką, naudotume kietuosius šampūnus bei kietuosius muilus ir prausiklius, tam, kad sumažinti plastiko ir savo vonios kambaryje. Labai svarbu paminėti yra daugkartinį puodelį kavai. Tikrai kiekvienas iš mūsų bent kartą per savaitę pasimėgauja karštų gėrimų iš kavinės. Tačiau puodelis kavos, kurį mes nusiperkame, dėja negali būti perdirbtas beveik niekur pasaulyje ir dažniausiai keliauja į sąvartynus arba yra sudeginamas. Tad labai gera alternatyva yra įsigyti daugkartinį puodelį kavai ir jį nešiotis kartu su savimi. Kita kasdienybės mūsų dalis yra mūsų drabužiai, tai ką mes dėvime kiekvieną dieną. Kaipgi atrodo mūsų mada šiais laikais?
Niekam ne paslaptis yra vadinamieji Black Fridays arba juodieji penktadieniai, kurių metu ateiname į parduotuves ir labai pigiomis kainomis prisiperkame daug drabužių ar kitų mums reikalingų tuo metu atrodo daiktų. Juos trumpai panešiojame, jie mums atsibosta, jų kokybė prasta, tad tie drabužiai greitai pasidaro nebegražus, na ir mes nusprendžiame juos išmesti. Ir iš tiesų Europoje kiekvienas Europos gyventojas išmeta apie 11 kg tekstilės. Labai liūdna, tačiau šiems drabužiams sukurti reikia be galo daug mūsų planetos resursų. Vieniems marškinėliams, pavyzdžiui, gali reikėti net 4000 litrų vandens. Jeigu marškinėliai yra pagaminti iš medvilnės, medvilnę reikia užauginti, ją reikia laistyti, vėliau surinkti, nudažyti, pagaminti iš jos medžiagą, pasiūti drabužius, drabužius atgabenti į Europą, juos supakuoti ir parduoti mums. Taigi vieno drabužio kelionė yra be galo ilga. Ir jeigu mes jį nusipirkę, vos panešiojame jį kelius mėnesius ir išmetame, mes be galo švaistome savo planetos resursus. Tad kaipgi atrodytų mada po 100 metų. Turbūt daugelis jūsų įsivaizduojate, kad po 100 metų nešiosime keistus, futuristinius, avangardinius drabužius su lempomis, lazeriais ir panašiai. Tačiau aš manau, kad mūsų mados ateitis yra visiškai kitokia. Mūsų drabužiai bus pagaminti iš kokybiškų ir ekologiškų medžiagų, tokių kaip medvilnė ir linas. Taip pat mes vengsime greitos mados drabužių parduotuvių, kurios parduoda mums drabužius labai pigiai, juos pagamina neatsakingai, drabužiai greitai sugenda ir mes juos išmetame. Taip pat praktikuosime minimalizmą ir tiesiog savo drabužių spintoje turėsime mažiau drabužių ir tausosime, saugosime ir prižiūrėsime tuos drabužius, kuriuos turime. Ir galiausiai stengsime suteikti antrą šansą drabužiams. Tai yra, dalyvausime drabužių mainuose, atiduosime savo drabužius giminaičiams ar pirksime drabužius iš padėvėtų drabužių parduotuvių ir užuot drabužius išmetę suteiksime jiems antrą šansą. Bene svarbiausia mūsų kasdienybės dalis yra maistas. Be jo mes, na, faktas, neišgyventume. Tad kągi mes valgome šiais laikais? Maisto pramonė dėja yra vienas pagrindinių klimato kaitos sukėlėjų. Labai gaila, tačiau mūsų maistui pagaminti reikia be galo daug žemės plotų, vandens, grūdinės kultūros. Mūsų dabartinė maisto pramonė teršia dirvožemį ir vandenį ir net 70% gėlo vandens mūsų planetoje yra panaudojama pagaminti mūsų maistui. Liūdniausia tai, kad daugiausiai resursų pareikalaujanti maisto pramonė taip pat yra labai švaistūniška ir net trečdalį mūsų pagamintų ir paruošto maisto mes tiesiog išmetame. Skaičiavimai rodo, kad vienas lietuvis per metus išmeta net 76 kg maisto. Tai yra didžiuliai skaičiai, kai pagalvojame, kad 30% maisto, kurį mes pagaminame, net nebūna suvalgyta. Tuo tarpu Lietuvoje kas 9 ar 10 gyventojas patiria maisto stygių. Tad kągi mes valgytume po 100 metų? Mes greičiausiai laikytumėmės klimato dietos. Klimato dieta yra ganėtinai paprasta. Jos tikslas yra maitintis kuo tvariau ir kad kiekvienas mūsų valgomas produktas būtų naudingas ir sveikas ne tik tai mums, bet ir mūsų planetai. Tai reiškia, kad mūsų dieta būtų šiek tiek kitokia. Pirmiausia, valgytume daugiau sezoninių vaisių ir daržovių. Pavyzdžiui, šiuo metu šią paskaitą klausote žiemą, todėl reikėtų valgyti daugiau bulvių, morkų, moliūgų, daugiau konservuotų ir augintų daržovių. Vasarą valgyti daugiau obolių bei braškių ir kitų Lietuvoje augančių daržovių ir vaisių. Taip pat labai svarbu yra valgyti Lietuvoje užaugintą maistą, kadangi Lietuvoje užaugintas maistas, jis neturi būti importuotas į Lietuvą. Vadinasi, nėra sukuriamas papildomas šiltnamio dujų emisijos, todėl geriausia yra pirkti maistą iš šalia mūsų gyvenančių ūkininkų. Taip pat mūsų mityboje būtų daugiau kruopų, kadangi kruopas užauginti reikia labai mažai mūsų planetos resursų. Reikia mažiau vandens bei energijos, o kruopos taip pat yra labai maistingos ir taip pat yra puikus baltymų šaltinis. Mūsų dietoje taip pat būtų šiek tiek mažiau mėsos, nes mėsa yra pats taršiausias mūsų maisto grandinės elementas. Todėl į savo mitybą dažniau įtrauktume vegetariškus bei veganiškus patiekalus, kurių sudėtis būtų pagrindė vaisiai ir daržovės ir kartais pieno produktai. Na ir galiausiai siektume išmesti kuo mažiau maisto, nes kaip ir minėjau, dabar netgi trečdalis mūsų maisto yra išmetama. Todėl, siekdami išmesti jo mažiau, maistą šaldytume, kai matytume, kad jo nebesuvalgome, taip pat atsakingiau planuotumėme savo savaitės meniu, o jeigu kažką pasigaminome ir matome, kad nesuvalgysime, pasidalintume su savo draugais ar giminaičiais.
kaipgi atrodo mūsų kelionės šiais laikais į mokyklą ar į darbą? Tikrai ne vienam iš mūsų teko stovėti automobilių spūstyse, uostyti smogą ir gaišti savo laiką apsuptam automobiliu. Nėra labai malonus jausmas, ar ne? Transportas šiuo metu yra vienas didžiausių klimato kaitos sukėlėjų, kaip ir mūsų maisto pramonė. Netgi 20% viso pasaulio šiltnamio dujų emisijų atkeliauja iš transporto. Kita didelė problema yra, kad transportas taip pat yra vienas pagrindinių oro taršos sukėlėjų, o tai tiesiogiai turi įtakos ir mūsų sveikatai. Oro taršoje esantys cheminiai elementai tiesiogiai veikia mūsų sveikatą ir dabartiniais mokslininkų paskaičiavimais vilniečio ir kauniečio gyvenimas dėl oro taršos gali sutrumpėti net 6 mėnesiais. Tad kaipgi keliautume po 100 metų siekdami sumažinti šią problemą? Kelionės būtų ganėtinai paprastos. Pirmiausia, turėtume nemokamą viešąjį transportą, todėl mums nebereikėtų turėti nuosavų automobilių, galėtume kur tik mums reikia keliauti autobusais. Taip pat kiekvienas iš mūsų dažnai automobilį iškeistume į kelionę dviračiu. Ir galiausiai, mūsų miestai būtų pritaikyti tvariam judėjimui. Kaip matote, trečioje nuotraukoje gatvės ir dviračių tako plotis yra lygiai toks pats, nes vis daugiau gyventojų pradėjo rinktis tvarų judėjimą užuot kelionės automobiliu. Galiausiai, kaip atrodytų mūsų mokyklos po 100 metų, jei išspręstume klimato kaitą? Na, pirmiausia, turbūt ant mūsų mokyklos stogo būtų saulės baterijos, kurios surinktų saulės šviesą ir paverstų ją energiją. Tokiu būdu mūsų mokyklos tausotų energiją ir tiesiogiai iš saulės pasiimtų ją ir naudotų galbūt apšviesti mūsų klases. Taip pat ant stogo būtų ne tik saulės baterijos, bet ir sodai, kuriuose jūs galėtumėte praleisti savo pertraukas ir kartu su klasiokais auginti daržoves bei vaisius, o vėliau juos nunešti į valgyklą ir valgyti pietums. Galiausiai kartu su klase dalyvautumėte aplinkos tvarkymo akcijose, tokiose kaip Darom ar upių valymo akcija River Cleanup Lietuva. Galbūt savanoriautumėte laisvų metų maisto banke. Tad pabaigai norėčiau dar kartą jūsų paklausti. Kokioje žemėje norėtumėte gyventi jūs? Ar tokioje, kokią turime dabar? Upės ir jūros bei vandenynai bei mūsų miškai pripildyti perteklinio plastiko, dėl klimato kaitos ir šylančio oro tirpstantys ledynai, nykstanti bioįvairovė, gaisrai, nuolatiniai gaisrai dėl sausrų ir klimato kaitos, visai neseniai turbūt jums teko girdėti apie šiurpius gaisrus Australijoje bei Amazonės miškuose. Ar mes norime gyventi tokioje planetoje ir ar norime, kad ateities kartos po 100 metų tokią ją rastų, o galbūt dar net baisesnė nei dabar? O galbūt norime, kad mūsų planeta atrodytų štai taip – pilna žalumos, miško, bioįvairovės, laimingų gyvūnų, skirtingo klimato, nuostabių didingų ledynų ir pačios gražiausios ir švariausios gamtos. Pasirinkimas yra jūsų ir iš tiesų visa tai, ką aš papasakojau, tai mes neturime laukti 100 metų, kad visą tai pasiektume. Imtis svarių veiksmų reikia imtis jau dabar, nes problema yra jau dabar, ji nebus po 100 metų. Klimato kaita kaip niekada buvo didelė mūsų žmonijos problema. Ir galbūt papasakojus visą šią paskaitą, jums kilo noras staigiai prisidėti prie planetos problemų sprendimo ir priimti 1000 skirtingų sprendimų kiekvieną dieną. To daryti tikrai nereikia. Reikia pradėti nuo mažų žingsnių savo kasdienybėje. Galbūt kitą kartą, kai ateisite į kavinę, atsisakysite plastikinio šiaudelio. Galbūt paskaičiuosite, kad į kitą kelionę į mokyklą spėjate nukeliauti autobusu ar dviračiu, o gal net pėsčiomis, nes tai būtų gerai ir jūsų sveikatai. Galbūt šeimoje paraginsite nusipirkti daugiau vaisių ar daržovių, ar paskatinsite šeimą pasidomėti, kaip galima išvystyti mažiau maisto savo buityje. Mes su Išpakuota esame parengę trumpą atmintinę 15 dalykų, ką kiekvienas iš mūsų galime daryti, norėdami pradėti gyventi tvariau. Visą ją rasti Išpakuota LT, tačiau siūlau ją paskaityti ir pagalvoti, kaip kiekvienas iš mūsų galėtume be didelių pastangų prisidėti prie mūsų planetos tausojimo. Ir galiausiai aš esu tikra, kad išklausius šią paskaitą gali kilti klausimų. Nuo ko man pradėti? Kasgi toj klimato kaita? Kas to šiltnamio dujos? Kodėl plastikas yra blogai gyvūnams? Visą informaciją rasti išpakuota.lt. Galite pasiklausyti mūsų tinklalaidžių, pasižiūrėti video laidų, paskaityti straipsnius ar pasižiūrėti iliustracijas ir visada kreiptis į mūsų jums rūpimais klausimais. Mes su malonumu jums atsakysime ir padėsime gyventi tvariau. O dabar linkiu didžiausios sėkmės jūsų tvarumo kelionės pradžioje. Ate!